šiandien po tokio liūdno mūsų prisiminimo pavasaris ir kviečiam Danutę Makuškienę, ilgai dirbusią felčerę, dalinusią kitiems sveikatą, po išėjimo į pensiją, dirbusią labai gražioje vietoje, dailės muziejui paskaityti apie atgimimą ir šiaip Danutės Makuškienės protėviai už lietuvišką žodį buvo ištremti į Sibirą. Danutė, teikite, kaip noras. Aš noriu taip savo ruoštų padėkoti mūsų šitų visų kūrinių, kuriuose yra šitose knygelėse poezijos įkvėpėjai. Ir asmeniškai tikrai mano poezijos įkvėpėjai. Oh.
ir pramanė mane bernyti, namo kanėti dainuot. Visi kartu namo kanėti dainuot, kad atrakinsiu dainų skrynelę, dainų žemenų dainų. Dainu žemno dainu, nutilžęs miesto, lyg karaliaučiaus, dainu žemno dainu. Dainu žemno dainu, o kad neišteksu dainu dainu. Traudos, žemano, žemano, traudos, o jei neišteksu traudoti, švilpite mano, švilpite, švilpite mano, švilpite.